38 papūgos. Ei, pasaulyje dažnai, tiek daug tu nežinai. Tiek paslapčių daug būna. Bet žinom mes gerai, gerai, kai paslapties nėra, nėra, tada gyventi liūdna. Ogi kodėl? Ogi todėl, kad labai dažnai patinka vien tai, kas paslaptinga, nes paslaptim vilioja, ko nežinai likšioliai. Šliaužia. Šliaužia, šliaužia. Aš šliaužiu. O kur tu šliauži? Čia aš šliaužiu. Viskas? Dabar tu jau visas atšliaužiai. Visas. Oi. Koks tu? O koks? Ilgas. Aš ir pas tai žinau. O koks aš ilgas? Labai ilgas. Labai. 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 Ne, ne tas žodis. O koks tas? Ką tu dabar darai? Man dingtelėjo mintis ir aš galvoju. Kokia mintis? Man dingtelėjo mintis, ogi išmatuoti savo ilgį. Oi, kokia gera mintis. O galima, aš irgi truputį pagalvosiu. Galvok. Galva, o ten uodega. Dar sykį susilenk. Na. Viskas aišku. Kas aišku? Tavo ilgis. Yra dvi tavo pusės, arba dvi tavo pusės per pusę. Taip nieko nebus. Kodėl nebus? Todėl, kad manęs pusėmis matuoti negalima. Kodėl negalima? Todėl, kad aš visas. Tada nežinau kaip. O tu dar trupučiuką pagalvok. Ho. Už apie vieną ir tą patį nemoku du kartus galvoti. Atsiprašau, ką judu čia darote? Mane matuojam. Oi, tik mes nežinome kaip. Aha. O kai nežinai kaip, reikia ko nors paklausti.
Manęs? Manęs verčiau nereikia. Atsiprašau. Verčiau papūgos pasiklauskime. Taip, gerai, gerai, pasiklauskime manęs, klauskite. Aš noriu išmatuoti savo ilgį. Ar negalėtų man padėti? Galiu. Aš galiu išmatuoti tavo ilgį papūgomis. Papūgomis? Papūgomis? O kaip? Labai paprastai. Kiek papūgų tavyje tilps, toks tavo ir ilgis. Reikia čia man. Nerysiu aš tiek papūgų. Kam gyryti? Pirmiausia, ryti nieko nereikia, o antra ir vienos papūgos užteks. Manęs. Na, jeigu ryti nereikia, tuomet matuok papūgomis. Viens, du, kairę, dešinę, viens, du, ženki drąsiai, viską tu toj suprasi, radom būdą ypatingą išmatuoti smauglį ilgą. Tavo ilgis 38 papūgos ir vienas papūgos sparnelis, bet sparnelio galima neskaičiuoti. Puiku, labai puiku, puiku. O kuo dar galima ilgį matuoti? Visko. Ir beždžionėmis galima? Galima. Viens, du, kairė, dešinė, viskas. Viskas. Jis jau baigėsi. Penkios beždžionės. O dabar drambliukais. Vienas, du. Du? Atsiprašau. Du drambliukai. Penkios beždžionės. 38 papūgos. O papūgomis aš daug ilgesnis.